esate tie, kurie suteikdami žinių, atidumo, ugdydami mumyse kūrybiškumą, taip pat iniciatyvą, pagarbą. Taip, švietimo ir mokslo ministrės Jurgitos Petrauskienės kalba Kauno Žalgirio arenoje buvo sutikta mokytojų. Šventinio koncerto skirto pedagogams metu ant scenos stojusi Petrauskienė nušvilpta buvo ne kartą. Nušvilpta ministrė savo kalbą pasakė iki galo, bet ir po jos aplodismentų nesulaukė. Profesinė šventė. Ačiū, senoriai, ačiū ministrė. Na, manau, tai niekam nėra malonu, tai tokiu būdu žmonės išreiškia matyti savo kažkokią jauseną, kažkokią savo emociją. Bet tuo pačiu metu po koncerto priėjo daugybė mokytojų, kurie atsiprašė už savo kolegų elgesį ir kuriems buvo gėda, kad taip mokytojai išreiškia savo nuomonę. Apgailėtina. Premjerė, kitas klausimas, kaip jūs vertinate pedagogų reakciją, kurie nušvilpė švietimo ministrę, skanduoja gėdą? Na, galėčiau pakartoti tą patį paskutinį žodį, kur pasakiau. Aš manau, kad visgi, kada pritrūksta argumentų diskusijose, belieka tik tai švilpti, o švilpimas nėra galbūt šitai labai svarbiai mūsų bendruomenės daliai, mokytojams, švietimo darbuotojams, elgesys, kuris dėja rodo ir pavyzdį, ir moksleiviam, tai galim turėti įvairiausias nuomonės, nesutikti, ieškoti argumentų, nemėgti, nemylėti, nekęsti galiausiai, bet tą emociją matyti išreikšti galim ir kitokiais būdais. Rugsėjo pabaigoje Lietuvos ryto užsakymo atlikta visuomenės apklausa parodė, kad Jurgita Petrauskienė yra tarp nepopuliariausių politikų. Paskutiniais apklausos rezultatais švietimo ir mokslo ministrės darbą teigiamai vertina apie 10% gyventojų, o neigiamai 4 kartus daugiau. Nereikėjo ateiti iki to momento, kada reikia nušvilpti, bet dabar reikia nušvilpti, nes švietime sukelta katastrofa ir tos katastrofos organizatoriai yra švietimo ministerija. Tai nereikėjo taip gyventi iki šiol ir nereikėjo apskritai eiti ten į tą areną pasirodyti dabar. Pastaruoju metu ministrė itin daug kritikos iš pedagogų sulaukė dėl įvesto etatinio mokėjimo. Nors žadėta, kad dėl to mokytojų atlyginimai kils, tačiau dalį jų alga net sumažėjo. Ar mažėja ir kokie yra realiai atlyginimai, tai tikrai įvertinsime atlikę tyrimą. Yra paskleista viešai daug ir neteisingos informacijos, matyt, kažkas tuo yra suinteresuotas. Kaip buvo paskleista informacija apie masinius mokytojų išėjimus, tai tikrai patikrinome sodros duomenis. Lyginant su pernai metais, pernai metų rugsėjų šiemet mokytojų išeina iš darbo mažiau net negu pernai. Tai tokia dezinformacija yra jau tų, kurie skleidžia tą dezinformaciją. Mokytojai, tarp kitko, dabar tik labai daug kalba ir, aišku, mes skaitome, ką jūs rašote, rodos, kaip akis ant kaktos iššoka gavus algalapį, bet tikrai dauguma, su kuriais man tenka bendrauti, teigia nuo 50 iki 300 eurų atlyginimo didėjimas. Taip, etatinis privalo būti. Kodėl universiteto dėstytojai yra docento etatas, yra profesoriaus etatas, tai kodėl mokytojas yra taip nuvertintas? Bet tam reikėjo visai kitai pasirengti. Visai kitai pasirengti, išsiaiškinti, kokie tie etatai, kokios kvalifikacijos, kokios kategorijos, kas tie atestuotojai, kurie atestuoja atestuotojus. Atestuotojus pirmiausia reikia atestuoti, nes visokios prielipos prie švietimo ministerijos dabar priskiria savo dieviškąją teisę, mes jums pasakysime. Dėl ministrės Petrauskienės vyriausiai tarnybinės etikos komisija atlieka tyrimą. Paaiškėjo, kad ministrės vyro vadovaujama įmonė laimėjo ne vieną konkursą švietimo ir mokslo ministerijai pavaldžiose įstaigose. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.